Gražiausių sausio mėnesio epizodų rinkinį atidaro Arielis Hukportis, kurio triuškinančio dėjimo į varžovų krepšį nesustabdė net ir varžovo pražanga. Ir Kėdainių krepšininkai Arielis Hukportis, dėjimas su pražanga, koks užsivedimas. Efektingas epizodas, dar kartą čia Matas Jusikas galėjo jau tik tai mėgautis. Devintoje vietoje dar kartą svečiuojasi kėdainiškių debiutantas Arielis Hukportis ir jo malūnas į varžovų krepšį. Arielis Hukportis perima kamuolį, išsuka malūną, grūda iš viršaus ir linksmina žiūrovus šios tiesioginės transliacijos metu. Aštuntoji vieta ir puikus Neptūno komandos žaidimas abiejose aikštelės pusėse Simo Galdiko blokas gynyboje, kuris virto greita ataka ir galingu Mato Jogėlos dėjimu į krepšį. Du gražūs epizodai ir trečias jau priklausantis ne jam, Matas Jogėla. Septintoje vietoje tolima Andrew Gaudeloko bomba rungtynių pabaigoje užtikrinusi vilniečių pergalę. Jų žingsnelis į šoną per rankas į veidą. Smeigia tritaškį Andrew Gaudelokas ir triumfuoja. Tikėtina, jog Gaudelokas šiuo metimu bus padėjęs tašką rungtynėse. Šeštoji vieta atitenka Mariui Grigoniui, kuris demonstruoja aukštąjį pilotažą ir greitajame polime atlieka puikų perdavimą tarp kojų, kuris virsta lengvais taškais. Topo viduryje skrajojantis Justas Furmanavičius, kuris savo prasiveržimą užbaigė galingų dėjimų į vilniečių krepšį. Furmanavičius apnagyti Radzevičių. Štai toks Justo Furmanavičius dėjimas. Ketvirtoje vietoje negailestingas Bryanto Crawfordo blokas kamuolį perimose Mindaugui Lukauskiui. Kas čia kamuolį Bryantas Crawfordas? Štai taip, nupučia Mindaugo Lukauskio metimo greitoje atakoje. Trečioji vieta ir traukos dėsnių nejaučiančio Tomo Digbeu dėjimas į krepšį su varžovo pražanga. O jo, Tomas Digbe! Grūda kamuolį per galvą, dar piktai pasižiūri į Vaidą Čepukaitį ir tai yra efektinga. Antroje vietoje neįtikėtinas Gintauto Matulio paskutinės sekundės tritaškis viena ranka. Reikia mes, Matulis. Dar vienas tritaškis ir dar vienas smūgis žemiau juostos. Koks metimas, viena ranka šalia buvo jaunasis Paulauskas. Gražiausias sausio mėnesio epizodas, kurį užfiksavo Vaidas Kariniauskas ir jo šaltakraujiškas paskutinių sekundžių tritaškis į Žalgirio krepšį atnešęs pergalę Utenos komandai. Kariniauskas meta iš toli ir pataiko. Žalgiris neturi minutės per traukėlių.